Tua palavra. Morgueirão? No Lava de Alam? Del Audi? Keturi su puse gabalo. Kaip sakėt? Sekundėlė, tai Audi A6 sedanas 27. Nu ir ką, viskas normaliai su ja, ar kažkas slepiat gal? O kodėl pilka? Kodėl ne juoda, pavyzdžiui? Sakau, kodėl pilka, o ne juoda? Sakau, spalva lieva. Nu, bet tada man nuleisit porą gabalų gal. Nesuprantu jūs, kažkaip nelogiškai kalbat. O nežinot, kur mikrofonas ant laptopo yra? Ne, tai aš nežinau, tai kur mikrofonas ant laptopo? Čia gal kažkur? Ar ne?